passion. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Never giving up this time for real. Oh, wake up, break up. Wake up, break up. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Wake up, break up. Never been good at your discretion. It's not my thing, no, my profession. Ir štai va, šitaip man pavyko išspręsti baterijos pakrovimo problemą gamtoje. Principas labai paprastas, šitą pirkau pakrovėjo mašininį drono iš Orlaivis LT prieš metus laiko. Ir čia esminis paprastas krovimas, tik tais esmė gal kažkas skiriasi, kad reikalinga šitą dėžutę, kuri dabar, tiesą sakant, mažina įtampą. Mažina įtampą iš 16 voltų, tiek atiduoda mano powerbankas. Tiesą sakant, čia turėjo būti 12 voltų. Bet mes kaip pabandėm krauti su 12 voltų, tiesiog nesikrovė baterija. Vien dėl to, kad turbūt jisai per mažai amperų atiduoda, kiek reikėtų drono baterijai. Ir automatiškai niekas nesikrauna. Tada bandėm rizikuoti ir iš 12 keisti į 16, nes jisai tą gali padaryti. Jisai gali atiduoti 9, 12, 16, 19 ir 20 voltų. Ir čia jis rašo, kad 9, 12, 16, 19 maksimalus amperų skaičius yra 4,5. Taip pat man buvo per mažai šitam žaisliukui, todėl kėlėm iki 16 ir prie 16 voltų. Įkraunas. Tai va, dabar paprasta sistema su saulės panelė įkrauti šitą ir nuo šito krauti tiek bateriją drono, tiek laptopą. Tai šitą krauna, laptopą užkrauna, tai kaip ir viskas veikia. Dabar tik reikia išsiaiškinti šitą žaisliuką, per kiek laiko užkrauna saulės panelė. Aš šiaip truputį testavau, kai buvau miške. Aš buvau pasiėmęs ir powerbank, ir saulės panelės, tai 10% per valandą laiko tikrai užkrovė. Tikrai. Greičiau viskas nevyko. Nepavyko labai gerai sužiūrėti to laiko, nes tais pavėsis buvo, tai vėl saulė. Bet principė faktas, kad kraunasi vidutiniu greičiu, gal kažkiek lėčiau negu nuo rozetės, bet svarbu kraunasi. Tai vadinasi, bet kokio atveju ateityje, kelionėje, šitas žaisliukas man pasiteisins. Nu, turėtų pasiteisinti. Žinoma, Airas nėra toksai fainas ties krovimu, kaip yra Sparkas arba Mini. Jie būtų yra kraunami nuo paprasto powerbanko ir turi hubus, į kuriuos susideda baterijos ir tu gali tiesiog vieną USB laidą įsikišti, kuris atiduoda 5 voltus ir 2 amperus ir drąsiai užsikrauti visas baterijas. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Never giving up this time for real. Oh, wake up, break up. Wake up, break up. Never giving up, no fight. Not letting you.
Na štai, nuskridau kilometrą 25 metrus ir dingo ryšys. Savai neblogai, sakyčiau, virš daugia būčių paskridau. Pakilau 130 metrų aukštį, nes principė, kuo toliau skrendi, tuo turi ir aukščiau skristi. Kad ryšys eitų tokią kryptim, o ne tokią. Ir kai tokia eina, tada reikia kirsti labai daug daugia būčių, daug trukdžių ir tu toli nenuskrisi. Na, kilometras virš rajono, not bad. Tai va, toks va ir principas bus, manau, kelionės metu. Paskraidau. Aš ką išmokau per Skandinavijos kelionę, kad principė aš galiu su viena baterija padaryti visai kokybiškus 3 skrydžius. Nes baterija laiko apie 16 minučių, nu, geriausiu atveju 17. Tai sakykime, 3 skrydžiai po 5 minutės. Ir per 5 minutės principė užtenka tau apskrist kažkokią teritoriją gražiai. Ar aplink save, ar ten kalną, ar dar kažko. Ir viskas, tu jį nutupdai. Ir tu dar turi bateriją 2 skrydžiams. Aš turiu 3 baterijas, nu tai gaunasi, kad tu turi su 3 baterijom 9 skrydžius. Nu, tarp 5 ir 9 skrydžių, žinoma, priklauso nuo lokacijos, kiek tu norėsi daugiau tenai suskraidyti. Bet jo, tai nėra taip ir blogai, sakyčiau, va, užsikrauni visas ir turi, jeigu vieną skrydį darai dieną, turi gerai savaitėj paketą. O po to vėl jau krauni nuo powerbanko. Ką čia mes turim? O, visai šalia, 110 metrų. Ir aukštis 130. Tai čia kažkur virš mūsų. Jo, aš jau jį girdžiu, bet dar nematau. Ai, va, matau. Ne, nesimato per kamerą, nu žodžiu. Pasižiūrėsim, kaip tiksliai jisai grįž. Realiai, aš taip niekad nedarau, kad paleidžiu jį ir jisai grįžta. Dažniausiai leidžiu truputį paskrist atgal ir perimu kontrolę vėl pats ir toliau skrendu. Na gerai, dar paskridom truputį. Tiesiog, tai va, dabar toks planas. Aš bateriją iškroviau iki 10%, tai sakykime, tikrai niekad kelionėje nesu iškrovęs baterijos iki 10%, nes tai jau, nu, mirtina riba tikrai. Tai galima vardinti kaip kelionės nulis. Tai yra nulis baterijos, nors 10% yra. Pasižiūrėsim, kiek powerbankui reikia energijos, kad jį užkrautų pilnai. 85%. Jo. Pasižiūrėsim, kiek užkraus sąlyginai 90% baterijos. Bet, nu, kaip aš vertinu, tai yra 0 baterijos. Nes šiaip jos net negalima pilnai iškrauti. DJI protingai yra padaręs bent ant šito modelio, kad jeigu tu iškrauni jį pilnai ir po to tu jo kelių dienų ar ten savaitę ar kiek neuždedi krauti, baterija užsiblokuoja ir viskas. Jinai yra išmetimui. Todėl baterijų niekad drono negalima išmušti iki galo ir jų neužkrauti. Jeigu jau praskraidė, tai jau tą pačią dieną ar sekančią dieną uždėkite krauti. Tai prasme, kuo greičiau uždėti, tuo bus geriau. Ten tikrai nelaukite kokio mėnesio, nes po to galite tiesiog prarasti bateriją. Miški, ūsai užaugo. No shape quarantine. Tai va, rezultatai tokie. Pilna baterija užkrauta, bet jinai išsiurbė 34 mano powerbanko, ką reiškia, kad jisai, nu, dalinai užkraus 3 baterijas. Na, bet krovimo laikas mane tenkino, toks pat kaip ir nuo rozetės, 45 minutės plus minus. Tai kaip ir viskas gerai. Žodžiu, viskas veikia ir aš jau pasiruošęs su dronu skraidyti gamtoje, kur nėra rozečių. Šiandien toksai truputį tech vlogelis, truputį ne visiems įdomu, bet kam įdomu, tai tikiuosi buvo naudinga. Jeigu turit kokių klausimų, rašykite, pabandysiu gal ateinančiam dienom padaryti klausimų ir atsakymų vlogelį. Tai tiek,
Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite susiprenumeruoti, nes rytoj bus nauja diena, naujas video. Jo. Tai iki.